Jonavičius, o jūs sankcijų nebijot? Sankcijų? Nu, visada tai būdavo. Tai visada tai buvo tarybinės laikais, o dabar jau kiti laikai. O vis dėlto, jūs esate daug patyręs žmogus, daug matęs. Ne, daug matęs ir nebijau tikrai sankcijų. Nu, matot, visais laikais prieš valdžią visi šiaušėsi, tik vieni namuose virtuviai, o kiti realiai. Bet poslinkius daro ne tie, kurie namuose šiaušėsi, o tie, kurie išeina į gatves. Pagal paklausti ponų, kokį velnčią šiandien jūs čia atėjot? Paskaityk, čia vis parašyti. Nu, tai čia kas prieš valčių kinėti, jums užpakalius ar kavos? Ne, ne šokinėti. Ir paprasčiausiai reikia savo poziciją turėti. Aha. Kai jūs buvot jaun studentas, jūs galėdavot taip savo lėsti? Aišku. Mes tada per gaudėmus vėliavėlis paaišėjom. Tris palės. O dabar atėjot palaikyt studentų, kaip suprant, pagal tonrę. Ne, nu, čia ne tik studentų, bet ir čia tiek dėstytojų, tiek studentų ta pat problema. Nu, Klaipėda ir universitetinis miestas, ne, čia ir klausimas. Jeigu kiekvienas pradės mes bembeškį drebinti orą, tai tas oras jau sudrebės. Visiems labą dieną, visai gedinčiai akademiniai bendruomeniai, sakyčiau, pradėkime renginį nuo šypsenų ir plojimų, bet visai kitoks kontekstas. Tai visus, kurie gedi šių studijų, norėtumėm šiek tiek arčiau pakviesti, nes netrukus ir pradėsimėmės diskusijos apie tas
studijas, apie tos studentus, kurie netvyks į Klaipėdą. Jeigu būtų galima, norėčiau paprašyti, kad mes mūsų renginį pradėtume nuo tylos minutės. Ačiū visiems. Ir tikimės, kad neįsibarstysite ir jeigu mes lietaus sulauksime, tai tvirtai atstovėsime savo nuomonę. Tai mes susirinkome ne tik pagėdėti, bet ir padiskutuoti, kodėl mes šiandien taip elgiamės ir kodėl šiandien taip vyksta. Ir jūsų plojimų paskatinti lipa šie žmonės. Dabar norime pakviesti Klaipėdos miesto tarybos narį Vytautą Čepą. Norime pakviesti Klaipėdos universiteto atstovą, tai yra studijų skyriaus vedėją Arvydą Masiulį. Tai yra Klaipėdos universiteto studentų sąjungos prezidentė Vaiva Makarauskaitė. Reiškiu nuoširdžią užuojautą ir gilę. Bet tuo pat metu norėčiau pasakyti, kad nepaisant to tokio gedulingo formato, labai nenorėčiau, kad mes įsiskirstumėm iš čia tarsi kažką palaidojo ir atsisveikinę. Aš manau, kad kaip tik šitas formatas arba šitas toks stilius yra vienas geriausių būdų atkreipti dėmesį į problematiką ir situaciją. Ar buvo alternatyva nedaryti jokios pertvarkos ir palikti viską kaip kas buvo? Pertvarkos tikrai reikėjo. Situacija, kuri buvo aukštajame moksle, iš tikrųjų buvo verkiant reikalaujantį permainą. Ar pertvarka visiems vienodai, ar pertvarka kiekvienam šiek tiek skirtingai. Nes tai, kas taikoma Klaipėdai, Klaipėdos universitetui, Klaipėdos aukštojo mokslo, sakykim, sistemai, yra šiek tiek, švelniai tariant, skirtinga, negu tai yra kitose universitetuose, kitose Lietuvos miestuose. Bet aš nesutiksiu, kad Klaipėdoje situacija buvo pati blogiausia, pati dramatiškiausia, kad jai reikėjo taikyti maksimaliai gelme tą pertvarkų modelį. Aš suprantu, kad laukti dabar turbūt sudėjus rankas, tai būtų išlydėti šitą simbolinį karstą jam priklausančią vietą. Tai taip mes už pertvarką, bet už tokią, kuri būtų argumentuota, kuri būtų racionali ir kuri būtų visiems vienodai lygi ir teisinga. Nu, kad labai mažai tų reformatorių susirinko, jūsų yra 3547 studentai šiai dienai, 400 savirš dėstytojų, 380 tarnautojų, o susirinko tik 100 žmonių, kurie nori reformuoti. Visi nori, visiems šokas yra. Čia tie drąsiausi, kurie išdrįsus. Nu, tai aš jūs ir sveikinu. Tai reforma, aišku, yra būtina. Bet reikia žinot, kokią reformą. Ir čia matyti ne tiek nuo miesto valdžios priklauso. Jeigu pas mus per šitos 30 nepilnus nepriklausybės metų tų universitetų, aukštųjų mokyklų, sakykime, ko ne ant kiekvieno kampo, kaip 860 tūkstančių jaunų žmonių išvažiavo į ūsienį, emigravo, tai mes tikrai turim kažkaip tai spręsti ir gal ir ne meras, bet galvos, kurios rūpinasi šitais dalykais. Sakykime, ar reikalingi diplomai, kur baigit išvažiuojat arba buterbrodų tepti į Didžiąją Britaniją arba į Skandinavų braškių laukus, braškių rinkti. Tai gal tada geriau baigt proftechninę mokyklą, kepėjų vyrėjų ir braškių rinkėjų ir išvažiuoti. Štai kur reformos esmė yra. Ar reikalingi tūkstančiai programų, kaip sakant, ko nenabų pakrapštimai, kaip tokių specialistų nereikia. Norit reformų? Norit. Tai reikia judėti, nes niekas kitas nereformuos, jūs patys turite reformuoti. Taip, jūs dar trūksta žinių, galbūt nežinot, bet jūs turite versti, o tos, kurie ten stovi, žiūri universitetų dėstyti už nugaros jums, jūs turite spaus, kad jie tas reformas rytų tardamėsi su jumis, ko jums reikia, ko jūs norit, kas jums patinka. Tik mokydamasis gali pasiekti tam tikrų žinių. Manau, kad universitetas netragiškai padėti, nors tas klausimas būtų ar nebūtų, yra aiškiai iškylis. Jau pabudysim Seimo narius, vienas atsibūdys atėjęs jau ir kitus sutelkus, matyti būtų galima tikrai padaryti gerą, puikią reformą, turėti puikų universitetą, nebūtinai 12 tūkstančių studentų, užtenka 3,5 tūkstančio, bet kad tai būtų ruošiami žmonės reikalingi valstybei, o ne Didžiajai Britanijai. Ar pakanka šitos informacijos, tai gal reikėtų pasakyti taip, kad galbūt viskas vyko per daug staigiai ir kas labai yra dažnai nepalanku netikėtai.
Šitie dalykai turėjo būti turbūt daromi nuosekliai, visiems žinant, įvertinant ir turint laiko tiem dalykam pasiruošti. Reikia mažinti biurokratiją, reikia galų gale nepataikaudamas jums, sakau, kad studentas būtų pirmoji vietoj. Antroji vietoj dėstytojai, trečioji vietoj administracija, ketvirtoji vietoj ten visas atanaujantis personalas. Pas mus šito nėra, sutikit, kaip pasikalbėkit su savo dėstytojais. Aš Seime dirbant ir matant, kaip prasidėjo aukštojo mokslo reforma, tai jinai žadėjo du dalykus. Sužydėjimą Lietuvos regionams ir Klaipėdos universitetą kaip stiprų techninį universitetą. Abudu šitie pažadai atvirkščiai yra neįgyvendinti. Dabar tiek Šiauliai, tiek Klaipėda iš esmės arba netenka universitetų, arba sumažėja iki kruopelytės. O kalbant apie Klaipėdos universitetą, jums puikiai tai žinoma, tie, kurie studijuojat inžinerinės profesijos, būtent inžinerinės profesijos nutraukiamas, priiminėjamas rudenį, tai yra visiškai priešingai tam, ką žadėjo vyriausybė. Ir vietoj to, kad Klaipėda kaip uostamiestis turėtų stiprų technologinį universitetą, nekalbant jau apie kitas universitetų įvadingas studijas kaip menai, kurie dingsta, bet net technologinių studijų mes nebetenkame Klaipėdos universitete. Šiandien va, sugrįžome prie to, kad visos bus priėmimai sugražinti. Visose kolegijose, Klaipėdos valstybinėje kolegijoje nepanaikinta ne viena programa. Jurisdikcijos aukštojoje mokykloje nepanaikinta ne viena programa. Lietuvos verslo kolegijoje, čia šalia Turgo gatvėje, panaikinta tik viena iš 11 programų. Tai tikrai nėra kirtis, bet tai yra rimtas signalas Klaipėdos universitetui, kad jisai turi susiimti ir pradėti tvarkytis. Ir šitų žingsnių reikia imtis, ir, nes kitaip mes prarasime universiteto išdidumą, tą, ką tikrai turėtų universitetas atstovauti. Jūs puikiai pasipuošę, bus su Simonu esate nuostabių ženkliukų, studijuoti negalima naikinti ir tai yra studentų iniciatyva, dėl ko mes šiandien čia susirinkę ir labai iš tikrųjų yra įdomi ir studentų nuomonė. Studentai neina su ta žinute, kad juos tenkina universitetas, koks yra dabar. Mūsų tai netenkina. Mes einame už tai, kad universitetas pats keistusi, pats tobulėtų, vykdytų, keltų dėstytojų kvalifikacijos kartelę, keltų studijų kokybės kartelę. Mūsų netenkina tai, kas yra dabar. O ką apie reformą, tai mums labai trūksta informacijos, trūksta konkrečių žingsnių, kas, kada ir kaip bus daroma. Nes tiesiog vieną dieną iš dangaus nukrenta žinutė, kad jau yra padaryta ir jau viskas. Ar buvo informuota, ar buvo kalbėta su studentais, ar buvo pasakyta, mes darysime tokius žingsnius, bus dabar daroma taip. Nieko. Niekas nediskutuoja su studentais. Aš pakankamai kritiškai žvelgiu į tokias akcijas dėl labai paprastos priežasties. Ar tai yra tik tai gražus išsiviešinimas, ar tai yra ir politinis veiksmas? Kai kada tie gražus veiksmai ne visą laiką duoda teigiamą rezultatą, nes iš esmės nekeičiamos tos sąlygos, kuriuose mes gyvename ir kuriomis mes esame nepatenkinti. Širdis po truputį džiaugiasi, kadangi studentai suvokia, kad jie priklauso šitai bendruomenei ir universitetas yra nekas kita kaip bendruomenė. Įsivaizduoju, kad didžiausias nerimas, kodėl uždaromos tam tikros programos, na, liktai galėtų būti pateisinamos administracinio požiūrio. Universitetas turi turėti fizinės išraiškas, nes įsivaizduoju, kad meras irgi nutyli, galima sakyti, tam tikrą dalyką, kad universitetas yra svarbus dėl to, kad jis ir papildo ir miesto biudžetą. Kada pradėsime kelti dėstytojų kvalifikacijų kartelę taip, kaip stojama į balą? Aš manau, kad mūsų dėstytojai tikrai yra atitinkamo lygio, turi pakankamas kompetencijas tam darbui, o dėstytojai savo kvalifikaciją ir turi galimybės kelti ir tą daro ir manau, kad tą darys. Pirmas dalykas tai yra, kad universitetas, koks jis yra, jisai buvo kurtas prieš 25 metus ir iš dalies tu matai, kad tie, kas kūrė universitetą, jį vis dar laiko tokiu pat, pakankamai romantišku, turinčiu visiškai kitokius idealus, kurie nelabai atitinka šių dienų tikrovę. Ir tai yra didžiausias galvos skausmas bent jau dabartinėje akademijoje, ne vien tik tai Klaipėdos universitete, kad yra pakankamai didelis atotrūkis tarp kartų.
kartų, reiškia dėstytojų, kurie dalyvauja universiteto politikoje arba švietimo mokslo politikoje, nori dalyvauti, ir tų jaunesnių, kurie yra, nu, galima sakyti, neturi aštrių dantų, kad galėtų kipti, eiti, kaip sakysime, užiminėti įvairios valdžios politikas. Mano kartos atstovų yra tikrai nedaug, jaunesnių dar mažiau. Ir vyresnių nemažai. O vyresnių yra nemažai ir mes esame privesti kartais išlaikyti tuos vyresniuosius, kadangi jie turi reikiamas regalijas, nes universitetas yra irgi labai griežta hierarchinė bendruomenė. Ir tu supranti, kad tu esi papuolęs į savotišką tokią vakuminę situaciją, kur lygtais reikia savotiško pramušimo ir labai kieto sprendimo, kad kad universitetas labai aiškiai orientuotųsi į jaunų mokslininkų pritraukimą. O dėl dėstytojų, tai iš karto pasakau, kad tam tikri įgūdžiai būti gerų dėstytojų, jie neteina iš karto. Ir patikėkit manėm, tau prireikia kokia gerų 12-15 metų, kad tu perprastum skleisti žinių šilumą. Skleisti kažkokią tą informaciją, kurios anksčiau neturėdavo. Dabar studentai yra žymiai gudresni. Mūsų diskusija čia turbūt po truputį kyla. Ką čia dabar gali parekomenduoti, jeigu grabas atneštas? Tokia išraiška, tik šiandien gult, gedim. Gulti grabą belieka. Na, aš sakyčiau, mes vis užmirštam stipendijų dydį, kad jis yra simbolinis, negali studentas įsimaitinti net iš to, ką gauna, vis tiek reikia didelės tėvų, giminių paramos. Siaubingai maži dėstytojų atlyginimą. Žinau, mano žmona visą gyvenimą universitete pradirbo, žinau, kokius pinigus gauna, žinau, kiek kiti dėstytojai gauna. Laksto padučius darbus, susijima visiškai ne su mokslu, ne su pedagogika susita veikla, o jūsgi rankos jūsų atrištos, bet išėję jūs turite rankose diplomą ir nežinot, ką su juo daryti, ir važiuojat braškius skint su jais. Tai tų problemų yra daug, aš nemanau, kad studijų kokybė Klaipėdoje tikrai čia kalbėjo, tikrai nėra prasta. Kiek tos knygos, internetas, tas pats visam pasaulyje. Turite įsirinkti rektorių. Rektorių aktyvų, stiprų, nebijantį rizikuoti, nebijantį atsakyti. Jeigu įsirinksit kokią mėmę, kuris mekens ir nieko nedarys, tai jūs irgi būsit tokia visą laiką. Kitą kartą įklaipėti grįžti į Klaipėdą ne tokiam kontekste. Klaipėdai reikia pasakyti, kad mes turime pateikti planą ir tikrai gerbiu savivaldybę, kuri prisideda, nes tai yra garbė stipriai savivaldybė prisidėti prie universiteto išbuvimo, bet mes turime sukurti ne išlikimo planą Klaipėdai, bet klestėjimo planą. Tikrai suklestės Klaipėda, bet tik tai kartu su pačia bendruomenė, kuri norės klestėjimo. Nuo to simbolinio grabo, kaip Vytautas Šepas sako, vos negulkis į grabą, daktare, ten nėra vietos, ten panašu, kad yra aukštasis mokslas, grabas užimtas. Populiarių, lengvų sprendimų šitoj situacijai turbūt nėra. Ir priimti tos nepopuliarius, nelengvus, bet neišvengiamus sprendimus, kas liečia tą patį garsiai skambantį terminą optimizaciją, tam reikės tiek valios taryboje, tiek be abejo ir senato pritarimo, arba bent jau nesipriešinimo, tiek natūralių pačios bendruomenės supratimo ir suvokimo. Visi turime pažvelgti į veidrodį. Kalbant apie rektorių. Vienas rektorius, kas jis bebūtų, ko gero situacijos neišgelbės ir tam nereikia turėti iliuzijų. Panašu į tai, kad skelbti turėtumėme turbūt tarptautinį konkursą. Čia nereikia abejoti. Bet aš nebijočiau kreiptis ir jūs, ir į studentus, ir studentų bendruomenę. Siūlykite jūs, padėkite rasti rektorių. Padėkite rasti rektorių, kuris būtų tinkamas jums, jaunatviškai žiūrint, tarybai, senatui, kuris būtų simbolis ėjimo į priekį, kuris galėtų būti kapitonas šitoje tikrai labai audringoje ir pavojingoje jūroje. Todėl aš nelaidoju Klaipėdos universiteto ir padarysiu viską, kad niekas jo nepalaidotų. Mes net uždegat, net viduje sušilau iš tikrųjų, dabar čia pavėsit taip šaltai. Neužmirškit grabo atiduoti. Ir man bus labai įdomu, aš jums ir jau galime palikti šermenis, laidotuvės jau... Išeinate, matau, šviesesniais veidais, nei užlipote į sceną. A šokiai bus? Bus šokiai, iš tikrųjų, galbūt vienintelis ir pirmas toks renginys Lietuvoje. Prie karsto atlikėjai dainuos, jūs plosite ir šipsositės. Tai fenomenas turbūt yra tik Klaipėdoje tokie vėjai, čia tik Klaipėdoje tokie žmonės, kurie na, turi kitokį mąstymo kontekstą, mes kitaip mąstome. Let's see.
judesiai, muzika sielos virpesiai, jie atitinka, susitinka mūsų gerai. Pakyla magi sparnai, garsai išjudina rutiną, rankos kyla aukštai. Aš būsiu čia. Aš manau, kad didelis pliusas yra tas, kad atėjo tikrai daug žmonių. Aišku, galėjo būti jų ir daugiau, bet diskusija įvyko. Mes kaip studentai pasakėme savo nuomonę, pasakėme, kad mūsų netenkina tokie dalykai, kokie vyksta dabar. Tai rezultatas yra. Žiūrėsime, kokie veiksmai bus ministerijos, kokie veiksmai bus universiteto ir atitinkamai tuos veiksmus ir reaguosime. Jeigu reikės, eisime ir dar kartą. Aš būsiu čia.